Po visos tos pandemijos su koronavirusu ir saviizoliacijos viską atšaukė. Visiems žmonėms leido išeiti gatvės. Nu į čia bakurs nieko nelaukęs, iš karto nubėga pas savo mergą į svečius. Nu tiek ilgai buvo nematęs, kad jau pizė. Jėzui sperma galvą pradėjo spaust ir stogą pradėjo raut. Nu jisai tik tais įbėg pas ją. Čiumpt nieko nelaukęs, met ant lovos ir iš karto įkišo. Taip įkišo, kad jai net kojų pirštai susilenkė. Ištraukė tą daikčiuką, jai įsitiesina. Vėl įkišo, vėl susilenkė, vėl ištraukė, vėl įsitiesina. Nu jai tai 5 minutės. Po visą reikalą bakuršus klausė, girdi brangiuoji, kas tu su kojas pirštais daros? Ta merga, durniau tu blėti, tu nors kalgotkes man būtum leidęs nusimauti. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.